ką suždėm šis varžybos LK, visas laimėjom, penkias išvykai buvo gerų ir blogų momentų, bet po truputį judami į priekį, aišku, neišvengiamai daugiau kaip ir sezono pradžioje, kaip ir normalu, tai visiškai nauja komanda. O šiaip viskas yra gerai ir labai sunku dar pasakyti kažkiek, kokia čia mūsų performance, kad dabar va, penkios, sakykim, rimtos varžybos iš eilės laukia, tai tos penkios varžybos ir parodys, tai kokia esam situacija, kokia mes formuojame. Bet tikslai Europos taurėje patys svarbiausi. Tai tikslai visą laiką, kad keltų aukščiausius tam, kad žaisti iš visų jėgų, žiūrėti, kas iš to išeis. O namie reikia visas varžybos laimėti ir tiek tokie. Akivaizdu, kad šį sezoną Lietuvos ryto komandoje labai daug puolime viskas priklauso nuo jūsų. Kaip pačiam su ta atsakomybė? Na, tokia atsakomybė, manau. Nieko man, sakykim, labai tokio naujo nėra. Gal kažkaip daugiau žaidimų, dar nebuvo, sakykim, daugiau žaidėjų, kurie tai galėdavo daryti. Čia net yra kažkiek gal mažiau, bet man nieko naujo, tai yra normaliai. Kokį įspūdį kolega darbus su naujuoju treneriu? Dirbam, nu, kaip ir su visais treneriais, kaip aš turėjęs, nežinau, kažkada skaičiau apie 15 turbūt jau. Tai dirbam, kiekvienas turi savo pliusų, savo minusų, kiekvienas treniruotės skiriasi. Dirbam taip, kaip treneris nori, kaip treneris štabas susitaria, taip dirbam mūsų toks darbas. Mes savo šafotų nėra kada, turim daryti darbą, žaisti reikia mum ir rezultatas priklauso nuo mūsų ir ką mums treneris nurodo. Daugelis ir varžovų trenerių ir ekspertų sako, kad Virginijaus Šeškus schemas nustebina dažniausiai varžovus, tiesiog neįprastas krepšinė. O jums kaip krepšinės? Mes esam, sakykim, tai galbūt užsieniečiam kažkiek sunkiau, nes jie nėra iš vis pratę prie europinių krepšinių. Mes, kai esam, sakykim, tiek ir labiau patyrę žaidėjai, tai praėtų trenerių, praėtų schemų, praėtų keistų dalykų, jau dar netgi keistų, taip kad mums tai nieko naujo, mes darom tai, ką. Mes galbūt tiek yra naujų dalykų, bet mes juos gal kažkiek greičiau pagaunam. O kad treneris turi tokių dalykų, tai tikrai turi. Būtų yra vienas iš tų mėgėjų, kur turi tokių pastebtų dalykų daug. Ar iš tiesų yra viena toks paprastas krepšinis? Ar jis taip atrodo? Tai krepšinis dabar ir paprastėja, pažiūrėkite. Nuo to laiko įvedė 24 sekundės, dabar po baudos 14 sekundžių, dabar po atkovot kamulio polimė 14 sekundžių, taip kad tas krepšinis paprastėja, nes paprasčiausiai nėra laiko kažką gudraus daryti, tiesiog žaidžia visą kontrolą, laisvi visi metą greitam polimė ir toks krepšinis visi taip žaidžia. Bus mus